Aušra su šeima prieš trejus metus atsikraustė į Dituvos sodus, netoli Klaipėdos. Būtą į namą iškeitusi šeima Rusija įrengė vonios kambarį, į kurį vanduo pumpuojamas iš šulinio, o gamtinius reikalus atlieka lauko tolete. Naktį eina kitą tolete? Taip, o kaip kitaip? Tai vargas. Menkas malonumas. Kai būni žmogus, kai esi pripratęs prie patogumo, tai kai reikia į ypač žiemą, tai menkas malonumas. Dituviškai nesulaukia, kada bus prijungti prie centrinės kanalizacijos ir vandentiekio. Samdaisi žmonės tam tikrus ir patys tvarkomės tom. Vanduo irgi šulinio. Taip, vanduo iš šulinio. Dėl vandensai problemos nėra, bet kas liečia, sakau, mažiau bus lauko tualetų, mažiau bus kvapų. Dauguma Dituvos sodų gyventojų vandenį semia iš šulinių, o gamtinius reikalus atlieka lauko tualetuose. Apie centralizuotai tiekiamą vandenį ir kanalizaciją gyventojai svajojo daugiau nei 5 metus. Tačiau įmonės Klaipėdos vanduo generalinis direktorius sako, kad dar tiek mažiausiai gyventojai svajos. Mat, tokius darbus atlikti reikia maždaug 10 milijonų eurų, o tokių pinigų įmonė neturi. Maža to, miestų vadovai sako, kad sodose įrengti centrinę kanalizaciją ir vandentiekį techninės galimybės ribotos. Jeigu sodus klipelius yra viso labai tik 6 arai, namelis prie namelio, magistralių kur ties, kaip ties. Reikia saliamonų, kuris sugalvos kaip tą padaryti. Nors daug kur nėra galimybės prisijungti prie tinklų, Seime skinasi kelią įstatymas, pagal kurį gyventojai bus baudžiami už tai, kad tuštinasi į lauko tualetą ir semia šulinio vandenį. Baudos grės gyvenvietėse, kuriuose yra daugiau nei 2000 gyventojų. Centrinė valdžia sako, kad vandentvarkos įmonės privers vesti vandens ir nuotekų tinklus. Nuotekų ir vandens tiekimų įmonės įpareigojamos privesti būtent komunikacijas iki pat namų, kas buvo anksčiau turbūt pražiūrėta ir na, pravesta tik tai šalimais, kur na, gyventojai patys savo arba noro arba nenoro galėjo prisijungti arba neprisijungti. Kad pinigai iš dangaus nekrenta, tai yra akivaizdu, juos reikės iš kažkur tai surinkti, nes Europos Sąjunga ten 100% tai tikrai nedengia, jau šiuo metu, sakau, yra 50% tik tai. O likusius pinigus turės surasti vandens tiekėjai ir surinkti juos iš vartotojų. Tai reiškia, visi mokėsim brangiau? Nu, išeina taip. Kiek mokėsim, tai aš nežinau, bet mokėtume. Sako, iki 20 metų kažką tai padaryti reikia, tai čia yra iš fantastikos ribos, vėl reikia skaičiuoti pinigus. Vienkiemio ir mažų kaimų gyventojams baudos negrės, jie ir toliau galės naudotis nuotekų duobėmis, valymo įrenginiais, jei šie bus sertifikuoti ir tinkamai valomi. Semti vandenį iš šulinių mažose gyvenvietėse taip pat bus leidžiama. Jeigu Lietuva daugumos gyventojų neprivers prisijungti prie centrinės infrastruktūros, gresia 100-tūkstantinės baudos. Lietuva, sėkmingai ėmusi Europos Sąjungos paramą, nepasiekė aplinkos paviršinio vandens kokybės parametrų, tai dėl to yra natūralu, kad jeigu mes pasinaudojam paramą tam tikslui siekti, aplinkos kokybės gerinimui, nepasiekėm savo rodiklių, komisija pradėjo prieš Lietuvą pažeidimo procedūrą. Aplinkos ministras sako, jeigu Lietuvai bus skirta bauda, ją turės mokėti savivaldybės, kurios gyventojams nesudarys galimybių naudotis centrinę kanalizaciją ir vandeniu. Reporterės Gintarė Butkienė ir Kristina Ragauskienė.